Mėly jaunaviečiai ir ištikimi tinklinio fanai. Kiekvienose rungtynėse mes ateiname į aikštelę pasiruošusios atiduoti visas savo jėgas. Ir stengiamės iš visos širdies, kad pasirodytume kaip įmanoma geriau ir nudžiugintume jūs aukščiausio lygio tinklinį. Lygiai taip pat mums yra be galo svarbus jūsų palaikymas ir jūsų buvimas kartu, siekiant pergalių kiekvienose rungtynėse. Todėl kreipiamės jūs su labai svarbia žinute. Kviečiame neabejingus tinklinius ir galius ateiti į finalinės Baltijos moterų tinklinio lygos varžybas. Susidomėjote? Kviečiame apsilankyti rungtynės jau kovo 3-5 dienomis. Savo jėgas. Gerai, tas garsas kūlas. Aš nepasisaugau, pasipuos. Ar mylu čia ir tada nižą pustyti? Nižą ką? O! Mėly jaunaviečiai ir ištikė. Ja šis būdu ištikimėti kino fanį. Manoma geriau. Aplodino jas. Net iškirdau, kaip išėjo iš plaučių oras. Kiekvienose rungtynėse mes ateiname į aikštelę pasiruošusios atiduoti visas savo jėgas. Kartok, kartok, kiek nori.